Nu ką, dar viena diena projektas tęsiasi ir kadangi jau kaip ir viską dedam naujom dalim, ten tas variklis visas naujas, cilindras naujas, alkūnė nauja, tai galvoju, ai reik nupirkti ir dusliką. Tai nuvažiavau ir nupirkau visiškai naują Janelį, ekstra duslintuvą, jau pradėjau pakuoti. Niekada savo gyvenime nebuvau pirkęs naujo duslintuvo Motorola ir tai žiauriai kietai. Tai lyginai netaip ir brangiai kainuoja. Oba! Gražutėlis, naujas. Tai va, ką duoda prie duslintuvo šiais laikais, tai laikiklis yra, svareliai, visi varžtai. Aš galvoju, nėra varžtų cilindrų. Nu, bet įdėsim kažką. Tai va, tai konstruojam toliau. Eisiu dabar jaučiu, sudėsiu reduktorių, kas ten trūksta variklį ir filmuojam toliau. Nu ką, dabar surinkinėju reduktorių. Sudėjau visus šitos dantračius. Nepamirškit, kad čia turi dėtis šaibelį. Turim dangtelį. Pasiruošiau visus varžtukus ir reikia išsipakuoti vieną iš tarpinių. Realiai visą šitą peką pirkau dėl reduktoriaus, nes kai ėmiau, suplyšo. Nu, sveiki sugrįžę, Domantai. Einam, įvertinsi naują pirkinį. Kažką naują turim? Ja, aš jau išpakavau ir jam parodžiau, bet dabar parodau tau. 100 metų nepirkom niekas duslintuvo naujo motoroleriai. Vienintelė gal nauja dalis, kurią aš esu šiaip kažkam pirkęs. Maturkiai? Ne, aplamai, net ir kavai. Kamu, stovėjau už tai pardį, pasakė kainą. Wow. Ir galvoju, gerai, duok. Ir viskas. Kokia triuba. Kadangi buvo ten nudegimo tie laidai nuplyšę. Aš nežinau, ar nebuvo nuplyšę, bet buvo suklijuoti su izoliacija. Tai juos reikia dabar, manau, sulituoti tvarkingai gražiai. Pasiruošiu litavimo daiktą, lituoklį. Atsikirpau biškį kembriko, paskui užtraukiu gražiai laidus izoliuoti ir turiu lydmetalio. Tai bandom dabar čia kažką sulituoti. Dabar pasiemam statybinį feną, kad jau laidai kaip ir sulituoti, dabar uždėjau iš tos kembrikiukus, pašildysiu ir čia gražiai užsitrauk. Voilà, laidai ready. Čia dar apsuksim izoliką, kad būtų vienas daiktas. Taip geriau negu tiesiog izoliaciją apsukti, nes paskui laidas nutrunka ir ieškai problemus. Ką aš čia galėjau sugesti? Kadangi tepalą nusprendėm maišyti patys, nes pompo niekada gyvenime nepasitikėjom ir nepasitikėsim, tai jos net ir nededam. Ir tos plasmasis ant lakūnės irgi nedėjom, tai gal lengviau suksis šiek tiek, kamai. Nu, kažkiek, vis tiek lengviau suksis. Bet, nu, ir šiaip nededam dėl to, kad neturim. Taip, liko variklį. Viskas ant to variklio, kur pradinga liko.
Tinka skylės. Jo. Tinka. Gerai. Gyvenimą įgardydavo tą motorolį, tas lūšinimo plasmas, jis būdavo tokios pavargusios, sulūžusios, kuri dar bjauresnė. O Jezus. Ir jinai dėdavosi čia ir visada, kai jie sudėdinėdavo, jos kažkaip susisukdavo paprastu metsirgiu ir aš galvodavau, bliam, toks tarpas kažkaip keista, tipo, taip neturėtų būti originaliai. Ir dabar mes nupirkom visiškai naujos plasmasis ir jos irgi nesusideda idealiai. Nu, šitą plasmas užsisuk, kad dviem varžtys viskas gerai, o šitas lieka toks kabaluoti. Čia turėtų susisukti vos ne metsrigių paprastu. Tai nelabai gudriai pagalvota. Talk to me, boy! Oh, beautiful. Take number 2. Pirmą uždėjau čia, aš dabar pabandysiu gal įsitemti taip. Mano gležnom rankytėm. Vieną pusę žia, o kitą apžiūrėt. Na, kai variklį. Nu, buvo kas jai. Snap. Just like that. Veikia. Mes turim šitą tik tai vieną, ne? Jo, man reikis. Ai, tai aišku. Kai viską išvalai, tai būna jau taip. Ir man tai reikėjo iškalti, žiūrėjau, iškalti. Šiaip nemažai reikalų, taip lengvai nesusikrauna, ką pagalvojas? Na, yra tokių niuansų, kai ėmė... Jeigu viską turėtum, tada būtų ledas, bet kai dar reikia detalių paieškoti. Ir jau beveik 11, tai jau detalių negauni. Rezultatas jau yra. Ekstrutę uždėjom, tik tai primeruoju, čia niekas dar nepriveršta, tik dėl bendro vaizdo. Atrodys sėk. Dar su šakėm įspręsti reikalus visus. Ir tada kartu su tuo lėks man ratą palaksyti jau. Lėksim. Jau visai neužilga. Tai ką, dar kol kas jokių laidų nėra. Viską dabar įdėjom variklį, tik tai primatuot. Taip atrodo viskas. Šiaip viskas realiai sukrauta. Reikia kas beliko? Reikia karbo išsivalyti? Taip, reikia karburatorių išsivalyti. Reikia amortizatorių priekinius pakeis. Filtrą išsivalyti. Pasižiūrėta, jeigu ten yra dar. Tada su bako kamštį gauti, nes niekada jo čia nebuvo. Šiam kartui, manau, užteks. Jau daug valandą. Taip, šį šeštadienį dar mūsų pasirodymas tenoje. Kuri, aišku, šitas video išės gerokai vėliau. Gerokai vėliau. Nes mes pirmo viską sufilmuojam, tik tai tada paleisim. Turėtume medžiagos. Nereiktų paskui klausti, kada video? Kada sekantis video, domai? Pagalvojom, kai pamatėm, kai trūksta dalių šitam, tai pamatėm, kaip šiais laikais sunku gauti. Šiaip iš tikrųjų tai... Jo, detalių tai sunku gauti. Jeigu Facebook'e kur nors parašai, reikia detalių. Mirė. Net niekas netrašo. Taip, ant kiek. Tas grupės visas mirė. Niekas... Vaikai, kas yra, ko neusiemot šitais dalykais, taigi taip smagu. Taigi smagu, nedaug reikalų. Na, biški yra reikalų, bet... Nu, jį variklį būtumėm nepametę. Nepametę variklio. Tai būtų daug lengviau buvę. Pakojamės, lėksim namo, reikia mėgoti. Ane, paka. Deni.